Sveiki. Jau 16 savaitę susitinkame šio kanalo portfelio apžvalgos rubrikoje. Čia ne tik kalbame apie tai, kaip jis keitėsi, bet ir aptariamos šios savaitės rinkos aktualijos. Kaip matome iš grafiko, ši trumpesnė savaitė prasideda optimistinėmis nuotaikomis. Rinkos dalyviai kelia akcijų kainas į viršų. Tam priežasčių yra sausio 19 dieną antradienį Janet Yellen pasisakė apie Amerikos ateitį. Ši ekonomistė, kurią pasirinko Joe Biden vadovauti JAV iždui, savo pranešime teigia, kad Amerika turi eiti į viršų ir kad atgaivintų susilpnėjusią ekonomiką bus pasitelkiamas didžiulis stimulų paketas. Ką tai reiškia? Na, kaip ir nieko naujo. Amerika ir toliau spausdins pinigus, dėl to rinka turėtų augti. Tikėtina, kad šiuo metu infliacija paspartės, dėl to laukiamas žaliavų kainos augimas. Bet infliacija savo ruoštų gali lemti didesnius tarifus ir rinkos korekciją vėliau. O gal ir labai greitai. Nes šiuo metu įmonės atsiskaitinėja už ketvirtą ketvirtį. Ir bet kokia negatyvi žinutė gali virsti rinkos griūtimi. Be to reikia turėti omeny, kad 2020 metais į rinką atėjo daug naujokų. Ir jų dalis rinkoje yra nemaža. Jie gali staigiai supanikavę pardavinėti net ir geras, stabilias įmonės ir taip stumti rinką žemyn. Turime suprasti, kad JAV skola toliau auga. Taip pat įdomus klausimas išlieka, ar JAV finansuos visą šį pinigų spausdinimą nepakeldami mokesčių kompanijoms, kuriuos Donaldas Trumpas buvo sumažinęs. Nepamirškime, kad pinigų spausdinimas nepraeis be pasekmių. Nors ir parems visą ekonomiką, bet tuos pinigus vis tiek reikės kažkada įmonėms grąžinti. Taip pat antradienį stebėjome Gillette kompanijos akcijų kilimą, nes aukščiausias JAV teismas atmetė kompanijos Merck ieškinį dėl Gillette patento hepatitui C. Dėl Kinijos lockdownų šią savaitę krito naftos kainos, nes nėra tokio poreikio naftos. O naftos kompanijų akcijos irgi krito. Be to ir naujasis prezidentas Bidenas kiša pagalius į šį sektorių. Jis sustabdė licencijų išdavimą naujiems naftos gręžiniams, taip pat pristabdė dujotiekio tarp JAV ir Kanados statybas. Pati naujojo JAV prezidento Joe Bideno inauguracijos diena sausio 20 dieną praėjo labai ramiai, su gerokai mažesniu dalyvių skaičiumi nei įprastai. Buvęs prezidentas Donaldas Trumpas inauguracijoje nedalyvavo. Kaip žinote, šią savaitę kompanijos toliau skelbė ketvirčio rezultatus. Ir vienas labiau nustebinusių buvo kompanijos Netflix atsiskaitimas. Po ataskaitos akcijos stipriai pabrango, nors ketvirčio pelnas mažesnis nei laukta, tačiau nustebino vartotojų skaičiaus augimas. Bendras naujų vartotojų skaičius per ketvirtį išaugo 8,5 milijonų, kai analitikai prognozavo 2 milijonais mažiau. Iš viso vartotojų besinaudojančių Netflix paslaugomis skaičius viršyje 200 milijonų. Netflix akcijos per pastaruosius 12 mėnesių pabrango apie 50%. Stipriau brango ir Kinijos elektroninės komercijos gigantės Alibaba akcijos. Po to, kai viešumoje pasirodė šios kompanijos įkūrėjas Jackas Ma. Jo viešų pasisakymo nebuvo matyti nuo praėjusių metų spalio mėnesio, kai Jackas Ma sukritikavo Kinijos finansų reguliatorius. Na, o po to sekė draudimas kompanijos Ant Group IPO. Buvo tikimasi, kad Ant Group IPO būtų buvęs didžiausias IPO. Apie tai kalbėjau nagrinėdama Alibaba kompaniją, todėl jeigu įdomi ši tema, pažiūrėkite video Alibaba apžvalga. Ketvirtadienį taip pat išėjo pranešimas, kad JAV bedarbystės pašalpų išdavimas mažėja. Ir lūkesčius pranoko šalies nekilnojamo turto duomenis. Gruodį pradėtų statyti gyvenamųjų namų skaičius buvo didžiausias nuo 2006 metų rugsėjo mėnesio. Taip pat padidėjo naujų leidimų statyboms išdavimams. Apie tai jau esu kalbėjusi analizuodama kompaniją DR Horton. Jeigu įdomu, būtinai pasižiūrėkite video DR Horton apžvalga. Na, o dabar pereikime prie šio kanalo portfelio. Kaip žinote, prasidėjo ataskaitų sezonas. Aš dažnai jokauju, kad investuotojams reikia žinoti dvi datas – tai ex-dividend date ir earnings date. Tai yra iki kada įsigyti kompanijos akcijų, kad išmokėtų dividendus ir žinoti jūs dominančios kompanijos ketvirtinio atsiskaitimo datą.
Tai kitą savaitę, sausio 26 dieną, bus AGNC, AGNC atsiskaitimas, taip pat atsiskaito DR Horton, Johnson & Johnson, Microsoft. Sausio 27 dieną atsiskaitinėja AT&T. Priminsiu, kad apie šią kompaniją po jos atsiskaitimo parengsiu apžvalgą. Kaip visada, šio kanalo prenumeratoriai balsuoja, kokią kompaniją nagrinėti. Šią savaitę laimėjo kanapių rinka ir AT&T kompanija. Apie kanapių rinką jau išėjo apžvalga, o AT&T laukia dar savo eilės. Todėl užprenumeruokite šį kanalą, kad nieko nepraleistumėte. Ir žinoma, kviečiu visus aktyviai įsitraukti šią bendruomenę, komentuoti, diskutuoti, rinkti kompaniją naujai apžvalgai. Na ir sausio 28 dieną savo ketvirtinius rezultatus pateiks kompanija Altria. O šią savaitę atsiskaitė dvi portfelyje esančios kompanijos, tai People United Financial. Ši kompanija viršijo prognozes, pasiektas EPS, tai pelnas tenkantis vienai akcijai, 35 centai, nors planavo 31. O pajamos 568 milijonai, nors planuota 506 milijonai. Ir kompanija Intel atsiskaitė. Apie šią kompaniją neseniai dariau apžvalgą. Jeigu įdomu, pasižiūrėkite. Šios kompanijos ketvirtojo ketvirčio pajamos siekia 20 milijardų dolerių. Kompanija pasiekė visų laikų rekordą, beveik 78 milijardus dolerių metinių pajamų, tai yra 8% daugiau nei pernai. Ketvirto ketvirčio pelnas tenkantis vienai akcijai EPS buvo 1,42 dolerio, beveik 50% didesnis nei tikėtasi. Na ir žinoma, rinkos reakcija į šį atsiskaitymą plus 7%. Ir dar kompanija paskelbė, kad didina dividendų išmoką 5%. Na, o dabar pereikime per visą portfelį. Pažiūrėkime visas pozicijas, kaip jos keitėsi per šią savaitę. Kaip visada, reitingas nuo daugiausiai pliusuojančių kompanijų. Šią savaitę didžiausi augimai DR Horton, Microsoft, kompanijos Alteryx, Gillette Science ir šios savaitės kritimai. Didžiausia, kaip matome, Enterprise Product Partners ir Energy Transfer. O dabar grįžkime prie pačio portfelio. Nuo portfelio formavimo pradžios praėjo 4 mėnesiai ir 1 savaitė. Šiandien jo dydis 2667 doleriai. Pasiektas 11% augimas ir pinigais tai yra 264 doleriai 61 centas. Visos pozicijos po šios savaitės yra pliuse, išskyrus kompaniją AT&T, dividendinis aristokratas. Apie ją, kaip minėjau, greitai pasirodys apžvalga. Na, nepamirškite šiam video paspausti like. Jeigu liko klausimų ar pastebėjimų, visada laukiu komentarų. Aš visus juos skaitau ir į visus stengiuosi atsakyti. Šiandien iš manęs tiek. Ačiū, kad buvote kartu ir iki.